kuo didesnė centrinio banko nepriklausomybė, tuo yra kas mažesnė infliacija. Tai yra kainos yra stabilesnės. O centrinio banko nepriklausomybės vienas iš veiksnių yra būtent valdybos narių kadencijos trukmė. Šiuo metu Lietuvoje centrinio banko vadovas yra renkamas Labas rytas. Gal yra Lukas Jesiukienas? Jūsų grupiokas, taip? Nėra miega. Labai gaila. Lukas Facebook'e parašė labai įdomų komentarą, tai aš norėjau apie tai pakalbėti su juo. Bet gal galima be jo? Nežinau. Žinot, pas mus buvo kalėdų senelis atėjęs pas darbuotojų mažus vaikučius. Ir mes Facebook'e apie tai parašėm ir Lukas parašė komentarą, gal žinot kokį? Kada ateis pas studentus kalėdų senelis? Tai labai pradžiugino mus tas klausimas, nes džiugu, kad studentai irgi laukia kalėdų senelio. Ir norisi ir jūs nustebinti, ir jūs padaryti tokią šventę. Ir apskritai džiugu, kad užduodat klausimus, kartais atrodo galbūt ir naivius, galbūt ne vietoj. Matyt, gyvenimas yra toks, kad mes turim klausti, nuolat klausti. Ir kartais net nebijoti ir naivių klausimų klausti. Nes klausimai mus veda į atsakymus, atsakymai mus veda į pradžius. Iki vaikučiai! Ar laukiat kalėdų senelio? Noriu jums palinkėti linksmų šventų kalėdų, gerų ir kūrybingų ateinančių naujųjų metų, kad jūs visada lydėtų sėkmė. Na ir žinom visi Jesemo šūkį, žinios kūrė sėkmę. Tai ir susikurkime šitą sėkmę su žiniomis, kiekvienas pats asmeniškai, bendradarbiaudami su kitais. Ate! Tai linksmų jums švenčių. Sėkmės.